Ką veikti baigus universitetą? Baigę universitetą vieni žmonės sugrįžta gyventi pas tėvus ir nieko neveikia, bet tu nenori būti vienas iš jų. Kiti emigruoja arba tiesiog išvažiuoja pakeliauti po pasaulį. Geriausia būtų įkurti savo paties įmonę, bet tam reikia laiko, sumanumo ir labai labai didelio pinigų kiekio. Todėl praktiškiausias ir geriausias veiksmas būtų ieškoti darbovietės, kuri turėtų perspektyvų ir juos įdarbinti. Taip galėtumėte tobulinti savo įgūdžius ir kilti karjeros laiptais.